Laidos partneris TTT Kazino. Sveiki, aš esu Marius Grigonis, esu Lietuvos rinktinės narys, taip pat atstovauju Tenerifės Iberstar komandoje. Žiūrėkite krepšinio pasaulyje. Krepšinio pasaulyje. Tėvus užsienį vilioja gerai apmokamas darbas, o jų vaikai Lietuvon grįžta dėl puikaus krepšinio. Būrys Šiaurės Airijoje gyvenančių 14-mečių lietuvaičių šią vasarą puikioje Šventosios krepšinio aikštelėje, padedant ne tik jų treneriui Vyčiui Kalpokui, bet ir mūsų specialistams, nagrinėjo oranžinio kamuolio paslaptis ir tobulino savo gimtąją lietuvių kalbą, nes Dubline jie mokosi airių kalbą. Mes esame migrantai, atvažiavę iš Airijos. Aš Dubline treniruoju su savo šitą komandą. Treniruoju pas trenerį šitą. Labai padeda mums išlaikyti tą lietuvių kalbą. Labai gerai krepšinį mumis mokina. Patinka man treniruotis su šitais draugais mano komandos nariais. Treniruojusi kas antrą dieną beveik. Biški sunku, bet reikia. Sunku man, kad pasiekti tą lygį. Metus laiko treniruojamės 3 kartus, prieš tai treniruojamės labai mažai. Bet, kaip sakoma, einam į priekį, tikiuosi, kad sponsoriai padės ir ieškom sponsorių, kurie padės, kad galėtume bent pasiekti žmogų, kaip Lietuvoje treniruojasi tokio amžiaus vaikai. Ir Lietuvoje treniruojasi tokio amžiaus nuo 5 iki 7 kartų. Mums dar toli gražu, bet pabandysim tą įgyvendinti. Aš gimiau Lietuvoje, bet dabar esu Airijoje. Mano šeima, tėvas, mama ir sesė, o visi kiti čia Lietuvoje gyvena. Čia grinai pas mane yra vien tik tai lietuvių. Ir jinai pati pirmoji, net aplamai, net visoje Airijoje tokios komandos nėra. Atskridau dabar į Lietuvą stovyklą antrą kartą jau. Norėčiau likti ten. Man daugiau patinka Airijai. Nėra krepšinio, bet komanda yra Airijoje. Dabar kyla tas sporto šaka krepšinis. Su šitais jaunuoliais, kurie labai stengiasi ir nori, sakoma, palaikyti ir pakelti Airijoje krepšinio lygį. Rugsėjo gale prasideda lyga vadinama mūsų, kur mes šiemet esam 15-inių, 1 divizijone. Praeitais metais buvom 2, šiemet 1, taip kad po truputėlį kylam į viršų. Praeitais metais mes žaidėm po kito klubo vėliavą, o šiemet jau baigiu įkurti klubą ir mes žaisim po tauro vardu. Tai bus tarp visų užsienietiškų vardų mirgės lietuviškas vardas Tauras. Dariui Dimavičiui ačiū ir Ryčiui Vaišvilui, kuris padėjo suorganizuoti varžybas, ir labai didelis dėkui Tomui Keršiui, kuris ruošiasi atvažiuoti pas mane į stovyklą padėti. Taip pat Sirtautas Oro karalius atvažiuos pas mane. Ir aišku savo treneriui Bruniackui, kurio dėka vakar mes turėjom labai jau didelį dalyką su krepšinio legenda Saboniu padaryti nuotrauką, net parašus gavo. Tikriausiai ir 2017 vasarą šie jaunieji mūsų tautiečiai iš Šiaurės Airijos vėl atvyks prie Baltijos jūros. Pirmoji lietuvių komanda Airijoje – Tauras. Mes už? Taurą! Iš Ispanijos tada sugrįš ir kaunietis Tenerifės Iberstar žaidėjas Marius Grigonis, su Lietuvos rinktinė dalyvavęs Rio de Žaneiro olimpinėse krepšinio varžybose. Apie Mariaus Grigonio kelią į didįjį krepšinį jau išskirtinis interviu mūsų programai po reklaminės pauzės. Lietuva niekada neturi teisės pralaimėti, nesvarbu koks varžovas. Laidos partneris TTT Kazino. Krepšinio pasaulyje. Su kauniečiu Marium Grigoniu mes kalbamės, nauji iššūkiai buvo Rio de Žaneiras. Ir tu pirmą kartą patekai ne tik į Lietuvos vyrų krepšinio rinktinę, bet ir į olimpinės žaidynės. Tokia pati baimė, kaip ir vykstant į Ispaniją pirmą kartą. Ne baimė, o jaudulys buvo, bet kai jau esi vyresnis, vis tiek daugiau kažkiek matęs, daugiau žaidęs, tai tiesiog buvau labai pamalonintas, kad pakvietė ir labai norėjau sudalyvauti. Visus domina
Kada, kur ir kaip prasidėjo tas tavo kelias į krepšinį? Kiekvienoje lietuvių šeimoje gal prasideda nuo senelių, nuo tėvų, nuo brolio vyresnio, kad jie susidomėjo to krepšinį, jie visą žaisdavo, eidavo į lauką ir taip pat žaisti, pabumsėtą kamuolį ir taip gavas. Paskui pradinėje mokykloje atėjo treneris iš Kauno krepšinio mokyklos. Galvoju, kodėl ne, vis tiek jau daug laiko būnu su kamuoliu, kodėl ne, nuėjau ir pamačiau, kad žymiai geriau už kitus atrodau. Dar prisimeni tą pirmąjį trenerių, kuris tave pakvietė? Feliksas Mitkevičius buvo, bet dabar tik Žydrūno Ilgausko, Šarūno Jasikevičiaus ir kitų puikus treneris. Bet aš pasibau tik metus laiko, paskui Arūnas Visockas pasiėmė mane ir pasibau iki galo. Nebuvo labai griežtas, treniruotėse. Aišku, buvo reiklus, labai norėjo savo tą kartą, kokio 94 metų, kad kuo daugiau jie pasiektų, toks nuoširdus treneris buvo. Noro, manau, netrūksta, nei tiek mūsų kartai netrūko, tiek dabartiniams jaunuoliams. Noro tikrai pas daugelį vaikinų, matau, net per daug. Vieni bijo labai, jeigu treneris balsą pakelia, kitiem geriau, kad glaustų ir sako, koks tu geras. Kaip tau? Per geras ir blogai, bet kaip reikia irgi erzina, bet ta prasme aš tikrai neįimu į galvą, kaip būna, yra žaidėjų, ant kurio rėksys ir jau nueis į galą suolo ir jau nebeteis, o kurį būna, kad glosto ir jis jau nebejaučia ribų. Taip kad, ką žinau, man visi treneriai prisitaiko. Arūnas Visockas, sakykime, kažkas tai sakė, kad tau lik tėvas buvo. Visi juokdavosi, kad sako kaip tėvas, nes visur su juo jau ir dublerius atėjau su juo, ir Saboninį žaidžiau su juo. Žalgirio antroji komandai žaidėjai. Iš pradžių mes buvo padarę tokią kaip ir trečią komandą, buvo RKL, regionų ir lygoje. Tai žaidėm tenais. Ir tada jau su Visocku ėjau į dublerius. Berods 2 metus iš eilės iškovojot bronzą. Tai čia kaip atėjau, tai dar reikėjo palaukti, nes dar iš pradžių nežaisdavau, o paskui pasniais 2 metais, kur žaidžiau, buvo bronza su Masiuliu. Bet turbūt pats svarbiausias žingsnis į Lietuvos vyrų krepšinio rinktinę buvo 2010-ieji, kaip 16-metė jaunučiai. Tada irgi mes galvom, kad nes mes žaisdavom prieš kitus ir galvom, kad geriausi mes čia esam, nes nieko nepralaimėdavom, o atėjom į Europos čempionatą ir viskas buvo kitaip, vis tiek antrą vietą paėmėm, bet taip su daug sėkmės gavosi, bet jo, ir tada manau visi pagalvojo, kad su tuo krepšiniu reikia kažką daryti, nes sekasi ir reikia daugiau darbo įdėti, kad paskui atsipirktų. Jūs ruošėtės būtent 16-mečių turnyrui čempionatą Juodkalnyje ir tu ten jau buvai, užtikrintas, atrodo vaikinas sudėtas iš peties. Beje, kapitonas tuo metu buvo Dimša. Tomas Dimša ir jūs ten buvot vieni turbūt jau iš lyderių. Mes nuo pat pradžių, nuo 11 metų jau su Dimša labiausiai skirdom ir taip ir todėl jautėmės savo kartu užtikrinti, nes visada buvom bene geriausi. Visi labai gerai sutarėm, visi bendraujam kartu, visi man patinka. Nežinau, visi žaidžiam gerai, stengiamės ir vis. Tai kaip galvoji, kaip seksis Juodkalnyje? Kovosim dėl medalių. Grįžtat su sidabro medaliais, su taure Vilniaus oro uoste. Laimingi, bet norėjot aukso. Visus tuos metus, kaip žaidėm, norėjom aukso ir vis užkirsdavo kelią ar tai kroatai, ar pasaulio čempionate amerikiečiai. Medalis ir didelis pasiekimas čia Lietuvoje, tai kad pripratė visi, kad reikia aukso, bet jei realiai pagalvoji, ne kiekvienas tą medalį iškovojo. Daugelis prisimena 2012 metus Vilniaus Siemens arena, 18-mečio Europos čempionatas. Jums buvo smagu, žiūrovam buvo smagu, bet ir buvo daug įtampos. Treneris sakė, kad namie žaidžiam, bus daugiau įtampos. Tai ir dar Dimša gavo traumą, susilaužė riešą tada. Ir tokia didesnė atsakomybė ant kitų ir ant manęs atėjo, bet viskas pasisekmė vėlgi. Antra vieta nėra blogai ir namie pasirodėm tikrai nemanau, kad labai nuvylėm. Rugpjūtį mes su 18-mečio rinktinė nepasiekėme aukso. Ir pralaimėjom finale Kroatijos rinktinėje vedamų Šaričiaus.
Esu laimingas, kad buvau įvertintas. Aišku, džiaugiuosi, bet tikrai nesureikšminu to dalyko. Viską laimėjom, aišku, paskutinės varžybas pralaimėjom ir to užteko, kad tik antrą vietą paimtume. Bet trenerių Visocką, aš su juo užaugau, jis jau mane nuo mažens pasiėmęs į savo komandą, treniruoja. Tikrai mes jau susipažinę su jo sistemom, pažįstam jį, todėl ir manau, mums gerai sekas. Aš stengiuosi ugdyti nugalėtojo mentalitetą, nes jeigu eini į aikštelę ir nenori ar nesitikė laimėti, tada aišku nieko nesigaus. Pusfinalis, žaidžia su serbais, pralošinėjat, sugebėjot laimėti ir tavo lemiami 2 taškai buvo pelnyti ir finalas. Čia kaip dabar klausia, kokį įsimintiniausią metimą, tai turbūt visada sakau tą patį, kad buvo tas metimas, buvo emocija tikrai, nėra žodžių kaip apsakyta, emocija tas 10 sekundžių. Tu gyvenime esi ramus, bet aikštelėje kaip sprogstama bomba. Nesu aš toks ramus, gal tokiuose situacijose gal jo ramesnis atrodo, bet kaip žaidėjau įsijungi tą kitą, nežinau, kitą režimą, nes užvaldo emocijos ir taip toliau nori laimėti, nori geriau pasirodyti už kitus ir taip tiesiog išlenda. 2013 pasaulio čempionatas 19-mečių. Viskas buvo vėl gerai, Dimša jau žaidė, jau ėjom be pralaimėjimų ir tada grupiai nusileidom, man atrodo, vėl kroatam ir tada pusfinalį amerikiečiam, nes gavosi, kad mes pusfinalį išeinam ant amerikiečių, pralaimėjom ir ten dar gerai pralaimėjom, nes ta rinktinė buvo visi NBA žaidėjai, dabar jau visi žaidžia tenais ir tada dėl 3 vietos Australiją po pratęsimo laimėjom, tai buvo, manau, buvo geriau negu sidabras mums. Tie čempionatai Europos, tave juk turbūt ugdė kaip žaidėja. Kaip žaidė su bendramžiais, tiesiog yra kas kita. Manau, kad tą išugdė labiausiai viską, tai kaip išvažiavau į Ispaniją ir pasidėjau ir su aukšto lygio žymiai geresniais žaidėjais pradedi žaisti ir tai ugdo tavo tą pasitikėjimą. Jeigu tu gali čia įmesti 10 taškų prieš tokius žaidėjus, tu prieš žemesnio lygio galėsi 20 mesti, tai aišku, ugdo ir tai labai padėjo, kad patekau į vyrų rinktinę. Arūnas Visockas, tavo pirmasis treneris be Felikso Mitkevičiaus, pasakė, lik Lietuvoje, kai tau buvo 18, ar tu tarėsi, kad aš išvažiuoju į Ispaniją? Visockas dar dabar laimingas, kad išvažiavau į Ispaniją, nes tiesiog tokios sąlygos buvo. Būtų čia geresnės sąlygos, būtų čia likė. Piniginė prasme čia geresnės sąlygos buvo turbūt, bet dėl žaidimo ir dėl tos visos lygos ir treneris buvo taip pat siūlė labai geras sąlygas, Kim Košta, kuriam labai esu dėkingas. Jo, tikrai parodė, kaip reikia, ko reikia, kad kiltume aukštesnį lygį. Manresa, 2 metai praleisti tenai, ką tau davė kaip žaidėjui, kaip žmogui? Davė daug, visko pamačiau daug, tikrai įsimylėjau visą tą kraštą Katalonijos. Kaip žmogui, tai tiesiog, kad kaip vienam reikia gyventi, tu jau moki, nemoki, tau reikia išmokti, kaip gyventi vienam. Pirmi metai tikrai taip sunkus būna, ypač tie pirmi 3 mėnesiai, bet paskui jau 2, 3 metai jau tu atvažiuoji, jau žinai kaip kas ir nėra tai blogai, jau žinai, kad atvažiuos, žinai, kada draugė atvažiuos, žinai, kada tėvai atvažiuos ir viskas, o kaip žaidėjai, tai tiesiog pasikeičiau totaliai, kiek prieš 3 metus atvažiavęs ir taip toliau, tai Manresą visiškai pasikeičiau kaip žaidėjas. Tai tu turėdavai daug laisvo laiko, gal taip kaip Chomičius bandydavai valandėlę kitą pabūt ir pamėtyti? Treneris pasakydavo, kad turi ateiti, jau pats supranti, ateini visada 1,5 valandą prieš treniruotę, pasidarai visus pratimus. Pavyzdžiui, pirmais metais su Pedro Martinezu būdavo tik gynyboj, liepdavo pirmyn atgal pristatomų lakstyti. Tai būdavo prieš ir po. O su šitu treneriu daugiau būdavo metimų ir taip toliau. Bet tu metikas buvai jau ir Žalgirio dublerių komandoje, beje, sužaidėjai ir už Kauno Žalgirio meistrų komandą vieneriuose rungtynėse. Tai nelabai skaitau kaip debiuto Žalgirį, nes tai buvo daug traumų po Žalgirį, reikėjo, kad kažkas tiesiog užpildytų tą vietą ir taip gavos, kad mes su Tomu Dimša galėjom.
Bet tai neskaitau kaip debiuto, nes tai buvo tiesiog įmestas į ugnį, jaunas žaidėjas ir tiek. Ar 2016 pavasarį tikėjai, kad būsi pakviestas? Tikrai tikėjausi, vien todėl, kad visi jau pradėjo šnekėti, kad tave pakvies. Ir tada galvoju, kodėl ne? Nes Ispanai? Jo, nes mano pozicijai realiai tikrai pagalvojau, kodėl ne, į tą 16-18 tikrai galiu. Prieš Milaknį gal ir nepatogu, veteranas, jau geras metikas, savotiškai tu jų vietą užėmei. Jis atvažiavo vienos formos, aš kitos formos atvažiavau. Aš tiesiog turėjau tokį pasitikėjimą, kad galiu, jei ne geriau, tai bent taip pat pasirodyti. Ir taip gavos, kad per pasirašymą tikrai geriau atrodžiau. Visi šneka, visi pabrėžia, kad trūksta to, o pasirodo, čia pas mus niekada nieko netrūksta ir to jaunimo ateina ir sakau, bus ir metikų, bus ir žaidėjų, visko bus, tai manau, viskas bus gerai. Gyvenime turbūt nėra atsitiktinumų ir viskas pasiekiama darbo, nes tu turbūt porą vasarų važiavai savo atostogų sąskaitą Amerikon. Ten tokia stovykla, kur labai padeda daug ką ir labai padeda fiziškai sustiprėti. Tai čia ispanų dėka važiuodavai? Jo, agentūra sumokėdavo už gyvenimą, už trenerius ir man tik bilietus reikia nusipirkti. Taigi, Mariau pakviečia į Lietuvos vyrų krepšinio rinktinę, fizinę stovyklą pajūryje, pirmosios rungtynės ir tu lik savotiškai pasijutai lik žuvis vandenyje. Pirmą metimą įmetė, galvoju, gerai, jau pirmi taškai ir tada jau prasideda atsilaisvina rankos. Ir tikrai yra žymiai lengviau Lietuvos rinktiniai žaisti, negu kokioj žemesniai, kaip aš žaidžiau Manresui. Nes čia žaidėjai yra aukštesnio lygio, jie pamatys, atiduos ir tiesiog, nežinau, gerai jaučiausi per treniruotės ir tai atsispindėjo varžybose. Daug taškų visose rungtynėse pelnėjai prieš olimpinėse. Kasgi atsitiko Rio de Žaneire? Rolė vėl pasikeitė, buvau išleistas kaip pakeisti Seibutį ir sustovėti gynyboje ir buvo tikrai, kad įmečiau tuos laisvus metimus. Tiesiog būna, nežinau, kas atsitiko, pramečiau tikrai daug ir tikrai nevertinu gerai savo pasirodymo, bet buvo daug faktorių, buvo tas pirštas sulūžęs, buvo, nežinau, gal per anksti formą įgavau. Prabilo visi mūsų psichologai, treneriai, čia likę Lietuvoje, kad jūs Lietuvos vyrų krepšinio olimpinė rinktinė nebuvo psichologiškai, sakykime, stipri. Aišku, rezultatas turbūt parodo, kad gal ir nebuvom, bet to nesijautė. Iš tikrųjų, ta atmosfera tai buvo gera. Komandos viduje nebuvo jokių pykčių, Nebuvo tikrai tarpusavy, tikrai nebuvo. Ir jauni paklusdavo seniams, o ne jūsų nespaudė? Nespaudė, aišku, ten pasakys kažką padaryti, bet tai yra viskas normalu ir nepasakyčiau, kad atmosfera buvo bloga. Vis tiek jie jau senai žaidžia kartu ir mus priėmė labai ir viskas buvo gerai ir viskas ir klostėsi gerai, bet atėjo viena diena ir viskas... Ispanija galčiausia. Kaip, ta diena turbūt galčiausia, jau ten nesvarbu ar Ispanija ar kas, bet atėjo viena diena ir taip gavos. Čia kaip... Taip jau Lietuvoje yra. Vieną dieną visi tave aukština, paskui atėjo. Toks gyvenimas, be abejonės, bet vis dėlto 50 taškų pralaimėti, čia turbūt jau, kaip ten sako, smūgis į paširdžius arba į nugarą. Žaidėm paskutinius kėlinius jaunesnį jau žaidėm, mes neatlikom savo tos užduoties, pralaimėjom, bet tikrai, kaip visi sako, kad čia yra didelis skirtumas. Realiai būtume laimėję prieš Australus, jokio skirto nebūtų, nors yra 100 taškų. Tikriausiai ilgai prisiminsi ir Joną Kazlauską, Lietuvos nacionalinis vyrų krepšinio rinktinės vyriausiai strategą. Visi sakė, kad labai griežtas, bet ne, aš nemanau, kad jis toks buvo labai griežtas. Ir tiesiog gal aš esu susidūręs su griežtesniais ir man taip nepasirodė. Kad viskas irgi, taip tos jaunus irgi priėmė, nebuvo taip, kad nusistatymas, nes aš tikrai galvojau, kad toks pas daugumą tų trenerių būna toks nusistatymas prieš jaunus, kad visada vyresnius ims, bet kaip įrodė, kad ne. Kita filosofija, tikrai nesu pas tokį trenerį treniravęs, viskas kitaip.
matematiškai tikslu. Nu taip, jo, viskas kitaip, kaip aš buvau su ispanais treneriais, tenais dar kitaip. Kurių geresnė? Aš dar negaliu spręsti, kuri geresnė, kuri ne, aš mažai mačiau, bet kaip matėm, kad daug medalių laimėdavo, tai gal tai irgi gerai, bet šiais metais tiesiog nepavyko visko taip įgyvendinti. Gaila, kad neliko jo. Vieni tik metai, tai aš nespėjau prie jo prisirišti ar ką. Gal kitiem gal gaila, nežinau, gal ne, gal jau nori pakeitimų. Man visat patinka su naujais treneriais pažiūrėti, kaip jie galvoja, kaip viską, gal bus geriau, nieks nežino. Gali pasakyti, kad aš vis dėlto esu laimingas, kad 22 patekau į olimpinės žaidynės. Tai aišku, nemanau, kas pasakytų, kad buvo nelaimingas dalyvauti tokiam renginyje, tai yra kažkas to, kad tą visą, ką aš mačiau, jau pas mane galvoju ir visą gyvenimą atsiminsiu. Ko tau reikia, ką tu dabar tuos metus darysi, kad štai ir 2017 Europos čempionate žaistum už Lietuvą? Labiausiai gal reikia to atstatyti tą visą metimą, tą pasitikėjimą ir atvažiuoti vėl geros formos, nueiti su komanda kuo toliau, kad gauti tokios patirties, kad tos įtemptos varžybos ir pagerinti viską, ką tik įmanoma. Toliau gynyboje dirbti, toliau puolime, daugiau judesių, įvairiapusiškumas. Visur keliai atviri, jeigu tu sieksi jo. Jeigu dirbi, vis tiek kažkas pamatys, kad tu dirbi. Gal ne pirmais, ne antrais, ne trečiais metais, bet vis tiek. Treneriai mato tą ir protingi žmonės įvertina. Į Ispaniją net 15-mečiai, 16-mečiai ir toliau važiuoja. Ten geriau. Ar geriau? Paruošia, nei pas mus treneriai. Ten yra kitos tokios taisyklės. Ten, pavyzdžiui, man atrodo, iki 17 metų pick and rollų negalima žaisti, užtvarų negalima žaisti. Reikia viską 1-1 žaisti. Čia labai gerai. Išsiveršti, nusimesti. Ten tas žaidimas yra visiškai kitoks, negu eitum į Sabonio centrą dabar pažiūrėti. Tai būtų ir deriniai, būtų ir kaip. Tenais yra įsiverš, numesk arba vėl veržiesi 1-1 žaidži. Tai nežinau, kas geriau yra. Reikia tą vidurį kažkaip gauti, kad ir tas būtų geriau. Žalgiriečiai, kurie pakyla, išskrenda toli, sako, kad mano svajonė ir aš būtinai sugrįšiu į Kauno Žalgirį. Kada galėsiu duoti naudą Žalgiriui ir jeigu man bus palanku ir klubui bus palanku, tai aišku taip, bet aš tikrai nenoriu būti tas, kur atvažiuoja tik dabaigti sezonus ir tiesiog pasimti pinigų, padėti kažkiek ir viskas. Norėčiau dėl pergalių būti tas pagrindinis žmogus. Reikėtų žiūrovam pasakyti, kad tu Mariau žaidėjai drauge Žalgirio dublerių komandoje su Luku Lekavičium. Viskas gerai su juo yra tikrai kas labai patinka jo atsidavimas. Jis toks darbštus viską per darbą pasiekęs. Tai tiesiog yra iš ko mokytis. Tomas Dimša buvo, tikrai atrodo, jau Žalgirio žaidė meistrų komandoje. Daug nuo trenerių priklauso. Vienas treneris tave mėgsta, leis tau 20 minučių išbėgti, tam treneriui kažkas neįtiks, kažko kitas labiau įtiks ir tu nebežaisi. Ir jeigu tu vienus metus nežaidži, antrus jau sunkiau atsistatyti, dar jei antrus nežaidži ir taip gaunas, paskui dar užklupo į traumas ir taip toliau, bet tai tikrai nėra viskas iš jo. Čia jam 22 metai tikrai dar netokių buvo atvejų, kad vėliau pasiseka ir viskas. Taip, kad tikrai čia visi sako, kad jau blogai, jau viskas jam, bet tikrai ne. Taigi buvo pirmas išskirtinis 2016 Rio de Janeiro olimpinio žaidynių dalyvių krepšininkų Mariaus Grigonio interviu laidai Krepšinio pasaulyje. Aš linkiu, kad po 5 metų kas nors kitas padarytų, džiaugtųsi ir galbūt, kaip ir kiti svajoja, už Atlanto skristum. Ar neįgyvendinama tokia svajonė? Kažkur gal yra, bet kol kas tai čia save matau ir dar yra čia, kur daug siekti, taip kad... Ten sakai, ir be manęs yra tokių. Jo, jei visi geriausiai išvažiuosi už Atlanto, čia nebus kalbos. Taigi, sėkmės Ispanijos ACB lygoje su Tenerifės komanda, seksime, lauksime ir, žinoma, sveikatos.